pradėsiu nuo to, apie ką kalbėjome tiek su Klaipėdos uosto ir įvairių Klaipėdos uosto įmonių vadovais, su gerbiamu meru. Klaipėda, kaip jūs puikiai žinote, yra tikrai labai svarbi Lietuvos ekonomikos dalis. Pirmiausia, tai yra uostamestis. Uostas su jame esančia infrastruktūra sukuria apie 6% šalies bendrojo vidaus produkto. Na ir netiesioginis poveikis viso krašto ir regiono ekonomikai uosto yra neišmatuojamas. Žinoma, kad geopolitiniai iššūkiai vienaip ir kitaip atsiliepia ir uosto veiklai, krovos darbui, krovos apimtims. Tačiau visgi uostas aiškiai mato savo perspektyvą, turi perspektyvinius planus ir svarbiausia, turi alternatyvų, kaip netekus vieno krovinio, jį galima būtų kompensuoti kitu. Valdžios dėmesys svarbus ir valdžios dėmesys pirmiausia svarbus kalbantis su Europos Sąjunga. Man ypatingai svarbu, kad mes galėtume tapti tikrai, na jeigu ne į pačią patraukliausią alternatyvą vežti ukrainietišką krovinį, tai vis dėlto būti ta alternatyva. Šiuo metu dėja taip nėra dėl daugybės priežasčių, bet pirmiausia dėl to, kad kaip vienas iš uosto įmonių vadovo pasakė, paskutinis Ukrainos grūdų krovinys keliavo 3 mėnesius. Tai yra sunkiai suvokiamas dalykas ir tai turbūt yra tikrai ne šiuolaikinės ekonomikos elementas, o veikiau kažkoks tai akibrokštas. Man taip pat labai svarbi uosto reikšmė mūsų saugumui, uosto reikšmė mūsų kariniam tranzitui ir čia tikrai matau, kad yra aiškus suvokimas, kad gyvename tokiame pasaulyje, kokiame gyvename, todėl turime būti pasiruošę visiems galimiems scenarijams, įskaitant ir taikos metą, įskaitant ir ekstremalią situaciją ir tam tikro karinio konflikto grėsmę. Turime turėti planus visiems gyvenimo atvejams ir galiu patikinti, kad taip ir yra. Klaipėdos miestui uostas taip pat yra be galo svarbus. Klaipėdos miestiečiams tai yra integrali jų gyvenimo erdvė, be kurios jie neįsivaizduoja savo gyvenimo. Tai vienas iš tokių projektų tikrai yra labai įdomus, bet jo neįmanoma išspręsti be Klaipėdos uosto pagalbos. Tai yra Memelio miesto sujungimas su tam tikra krantine, kuri šiuo metu yra nuomojama ir kuri yra ne pačiu efektyviausiu būdu išnaudojama. Ir galvoju, kad Klaipėdos miestas, miestiečiai, svečiai tikrai nusipelno turėti kažką panašaus kaip daugelį uostamiesčių, Hamburgo ir kitų, kur galima prieiti prie vandens ir tiesiog smagiai praleisti laiką. Ir tai būtų tikrai labai graži uosto ir uostamiesčio sinergija. Ačiū tiek.